Taigi labai trumpai apie parduodamą sklypą. Sklypo vieta randasi čia. Iki pat jūros yra nei daug nei mažai 3,85 km. Jeigu tikime, kad jodas tenais vis dar yra, tai jis turėtų atskrieti iki pat sklypo. Pati Palanga randasi kiek žemiau, iki jos greitai davažiuoti ir jeigu važiuotumėm į viršų, tai tada pasiektumėm Latviją. O pati Klaipėda irgi yra labai netoli. Keliamės į kitą žemėlapį. Šiame žemėlapyje matome, kaip greičiausiai davažiuoti iki jūros. Tai čia, tarkime, man pažymėtas kelias yra iki Kunigiškių paplūdimio. Galima važiuoti pro oro uostą arba pro apačią. Ir šalia sklypo pažiūrėkime, kas yra įsikūrę. Taigi, visai greta yra atostogų parkas. Taip pat mes turime HBH ir Boom parką bei Cable parką. Reiškia, kad infrastruktūra ten kuriasi ir tikrai traukia žmonės būtent atvykti į šią vietą. Ir dar kartą pasikartosiu, galima nuvykti į Palangą. Šitą žemėlapą kitaip biškutį matosi. Taip pat galima nuvykti ir į tą pačią Latviją viršuje. Ortofoto žemėlapis kažkaip gražiau atrodo. Ir dar kartą pasikartoju, čia turime Klaipėdą. Jeigu yra kažkokie didesni pirkiniai ir reikia didesnio pasirinkimo, drąsiai galite važiuoti ten. Dabar kelkimės į kitą žemėlapį ir panagrinėkime šį sklypą kiek kitaip. Kaip matome, vieta jau po biškį urbanizuojasi ir yra pagrindinė Saulėlydžio gatvė, kuri eina šiek tiek dešinėje link atostogų parko. O šalia atostogų parko iš visų pusių realiai formuojami yra sklypai. Ką tai reiškia? Tai kad bus naujos gyvenvietės, nauji žmonės, arba atostogoms, arba nuolatiniam gyvenimui. Ir matome, sklypų yra suformuota tikrai pakankamai daug. Žinoma, šitas sklypas, kurį parduodu, yra šiek tiek išskirtinis, jis yra dar neišformuotas, jis yra 1 hektaro dydžio. Ir galima su juo sužaisti taip, kad jeigu perkate savo, tačiau jums tiek daug nereikia, jūs galite paimti ir susiformuoti jums tinkamą sklypą. Greta sklypo yra suformuotos naujos gatvės, o tai reiškia, kad bus nauja gyvenvietė šalia, tačiau tie sklypai tikrai turės mažiau vietos negu sklypas, kurį parduodu. Ir klausimas tik tais dėl privažiavimo. Jie turės atskirą pravažiavimą pro miškelį greičiausiai, bet garantijos nėra. Vienas iš pagrindinių dalykų, kuriuos visą laiką pažymi pirkėjams, tai kad žiūrėkite, ar yra atvesta elektra. O į šitą masyvą elektra jau yra atvesta. Taip pat kaip ir minėjau, jeigu nereikia jums tokio didelio ploto, jūs galite atsikirpti, kaip sakoma, tokį nedidelį gabalą, kuris, tarkim, su mišku ribojasi. Ir tai būtų apie 40 arų. Tai yra labai didelis sklypas sodybai arba gyvenamajam namui, o visus likusius 60 arų galite parduoti. Kaimynai, kaip matote, jau iš vienos pusės yra visiškai įsikūrę. Jie ten, man atrodo, nuolatos gyvena. Jeigu jūs sudomino šis sklypas, susisiekite su manimi ir aptarsime jo įsigijimo galimybės.